Dieninė degutytė Zydrasis obuolys. Viena dalis. Žvaigždė buvo visai maža. Joje tilpo tik viena obuolys. Sidabrinė su žydrais obuoliais. Kiekvieno obuolio viduje glūdėjo 12 sidabrinių varpelių. Kai varpeliai susiskambėdavo pasklistavo nuostabi melodija. Kartą plaukė mėnulis. Didžiulime pilname vėjo debesį ir užkliūdęs obels saką nukrieta vieną obuolį. Zydrasis obuolis. Lieka 7 dienas ir 7 naktis, kol nukrito ant žemės. Ir pataikė jis kaip tik į miesto aikštės vidurį, kur buvo pilna geltonų raudonžandžių obuolių. Žemės obuolių ir storų pardavėjų. Obuoliai popsojo sukrauti į didelės ir mažas piramides. Jie žvilgėjo iš didžiulių pintinių. Raudonavo tri račios vežimėliuose vienas išpūsdamas raudonas žandus paklausė. Iš kur tu? Iš žvaigždės. Iš kur? Balsas buvo pilnas, nustabus ir įtarimo. Iš žvaigždės dar tyla pakartojo žydruolis, kai jį apsipito ir iš visų pusių ėmė apžiūrinėti. Vienas dėdė paprašė atsverti kilogramą pačių gražiųjų. Mažas berniukas išsikibęs į jo ranką pridėjo raudonų. Pardavėjo sukrovė raudonosis obuolys į maišelį, o dėdė sugalvojo į tiek ir tą žydrą. Berniukas nustebėjo, matydamas žydrą obuolį ir paprašė tėtės. Aš noriu to mėlyną. Bet tėtė pasakė, einam namo. Juk pirmam reikia nuplauti. Žydrasis obuolys nekantrėjo
spėliojo, ar berniukui rankose susikambas jo varpelių. Jokie skamba tik rankose, kas myla. Berniukas čiupio šydrąjį ir kando, bet negalėjo iškasti. Jis labai supyko ir suraukė ant koks bjaurybė, kodėl aš negaliu jo įkasti, su juo reikia žaisti. Aš nenoriu žaisti, riekė berniukas. Nupirk man pyragaitę. Tėtis padėjo obuolį ant plangės ir išėjo. Paskui išėjo ir mama. Tarp durį jį pasakė. Būk geras. Nesiduk, nedaužyk veidrožių ir nesukarpyk kilimų. Tai nupirksiu pyragaitę. Jį matė labai skubėjo. Ji matyt labai skubėjo ir nežvilgtelėjo į sūnų. Užtrenkė duris. Pirmą dalį perskaitai? Jo. Gerai, dabar antrą įrašysim kitam video.